Trys mitai apie darbo stažo perkelimą. Grįžus į Lietuvą, užsienyje sukauptas darbo stažas pradings. Mitas. Jeigu dirbote kitoje Europos Sąjungos šalyje arba Norvegijoje, Šveicarijoje, Islandijoje, Lichtenšteine, jūsų darbo stažas nedings ir bus įskaitytas Lietuvoje. Perkelus darbo stažą, gausiu tik lietuvišką pensiją. Mitas. Stažas bus sumojamas, kiekviena valstybė mokės savo dalį. Jeigu neturiu reikiamo stažo, nedarbo išmokos Lietuvoje negausiu. Mitas. Trūkstamą stažą galite persikelti. Pasirūpinkite U1 formą. Jeigu nedarbo išmoką jau gaunate kitoje Europos Sąjungos šalyje, ją galite perkelti į Lietuvą. Čia pravers U2 forma. Renkuosi Lietuva.lt. Visa informacija grįžtantiesiems vienoje vietoje.